greitoje atakoje 2 taškai ir... Martyno Echodo pavardė šiemet dažnai atsiduria dėmesio centre, o jo žaidimo epizodai topų viršūnėse. Jaunasis Lietuvos ryto talentas LKL debiutavo pernai, o skambiai apie save priminė sezono pabaigoje, į Neptūno krepšį sumetęs net 38 taškus. Buvo ten pasėję sezono varžybos, tai taip smagiai uždariau sezoną asmeniškai, tikrai nesitikėjau taip, bet sužaidžiau geras rungtynės. Tik prisimenu, kad Donatas Abesijus man buvo komandos draugas, tikrai daug idealių pasų man padėjo, man beliko tik tai laisvus metimus įmesti. Pastebėjau jį žaidžiantį Šiaulių komandoje, kai grįžau į Lietuvą. Mačiau, kad laksto. Aktyvus, perspektyvus, taip kažkaip nesigilinau, bet tokią pavardę ir vardą žinojau. Aukšta ūgis patraukė ne tik Rimo Kurtinaičio dėmesį. Sparnus aplink talentingą krepšininką suko keletas užsienio klubų. Kontraktą siūlė ir Martyną užauginęs Kauno Žalgiris, tačiau žaidėjas nutupė sostinėje. Manau, kad tikrai viena stipriausių Lietuvos komandų žaidžia Europos taurėje. Geras trenerių štabas pažadėjo, kad su manimi stipriai dirbs ir manau, tai mane labiausiai ir sužavėjo. Nepaslaptis, kad aš paskambinau jam asmeniškai, dar nepasirašius. Ir kaip ir visada darau su žaidėjais, pirmą paklausiu, ar nori žaisti mūsų komandai. Jeigu prasideda kiek minučių, kiek pinigų ar panašiai, tai kalba nevyksta. Tose komandose, kurias aš treniruoju, kalba net nevyksta. Iškart pasakiau, kad galiu tau pažadėti sunkias treniruotis, galiu tau pažadėti, jeigu gerai treniruosiesi, žaisi 40 minučių aikštelėje, bet galiu tau ir pasakyti, jeigu niekas nepavyks, nieko negausi aikštelėje. Na, jisai paprastai atsakė, aš apsiklausinėjau, labai noriu žaisti trenerį jūsų komandai. Tikrai smagu, nuo širdžiai pašnekėjom. Kaip ir visur, reikia viską pasakę, kad pačiam reiks įrodyti, stengtis dirbti vis tiek. Esu vienas jauniausių komandai, tai stengtis dvigubai stipriau už visų. Kiek paskiau sužinojau, kad pats Martynas net nežinojo tų piniginių reikalų, nes jį jo tas nedomino. Ir va, tas, sakysim, Martynas man patiko tom, kad jisai koncentruojasi į krepšinį. Jis koncentruoja į kontrakto dydį, į, sakykim, ten gal komandos kažkokį pavadinimą. Jis mato, kad tai yra Europos taurė, kad yra komanda būrėma, kad ne šiaip savo pasibūt, ne šiaip savo apsišaudyti kažkokiu tai lygoj, bet siekti pergalių, na ir tą stato prioritetų. Manau, kad su tokiu požiūriu į sportą, į gyvenimą, žmogus gali daug pasiekti. Vienu iš šio sezono atradimų įvardymo Martyno Echodo šuolis Lietuvos krepšinio padangėje jo komandos draugų nestebina, o pats krepšininkas kartais dar stebisi, kad viena rūbinė tenka dalinti su savo vaikystės idealais. Užaugo aš juos stebėdamas per televizorių ir tikrai nesitikėjau, kad bus jis vienoje komandoje. Tikrai jie turi daug patirties, stengiasi padėti, mato, kad vis tiek kartais nesiseka ir kartais sunku būna ir tikrai bando pagelbėti. Jisai daug dirba prieš treniruotę, po treniruotės dirba su treneriais papildomai. Na ir mes turim rezultatą, jeigu jisai žiūri į ateitį ir stengiasi, daug dirba, daug tobulėja. Treneris duoda galimybę žaisti ir jis to pasinaudoja. Tai sakyčiau, kad labai gera jo kaip žaidėjo savybė. Jis duoda labai gerą energiją, labai kovingas. Aišku, meistriškumo trūksta, bet yra normalu, jis daug dirba. Bet labai paklusnus, labai imlus. Na, turi pagrindą, ko reikia dabartiniam sportininkui norą. Nori kažko tapti, mato kažkokius savo siekius, su tokiais žmonėm lengva dirbti. Martynas neslėpė, kad vienas iš svarbiausių faktorių apsivilkti Lietuvos ryto marškinėlius buvo galimybė dirbti su Rimu Kurtinaičiu. Martynas, jam nereikia, daug dalykų nereikia kartu du kartų. Pasakeis, išplėtė sakys, paklausė, suprato, jai neaišku, perklausė ir jau nebegrįžtam. Aišku, vėl paminėsiu dar kartą, kad jis labai adekvačiai reaguoja į tokias griežtas pastabas ir rungtynių metu. Ir jį tai negniuždo, jį tik tai dar duoda jam kažkokį papildomą impulsą. Tuo jis ir labai mūsų komandai naudinga. Tikrai griežtas treneris, bet yra už ką, kad būtų griežtas. Tikrai teisingas ir tikrai labai daug patarimų duoda, labai, labai džiugas.
Jeigu jisai taip ir toliau dirbs, stengsis, papildomai dirbs, klausys, ką treneriai sako, ką vyresni žaidėjai, tai manau, jisai gali tikrai toliai. Įsijungęs Instagramą, iškart ieškau LKL naujienų.